apžiūrėjome ir patikrinome šiandieną Volkswagen Tiguan 2013 metų 2 litrai dizelį 130 kW komandreiliniu varikliu Airline komplektacijos. Automobilis iš Vokietijos, sukomplektuotas tikrai gana neblogai, juodos lubos, panoraminis stogas, biksenoniniai žibintai, LED dienos žibintai, pats parkuojasi, tikrai turi gana daug gerų privalumų. Iš techninės būklės tai dažyta automobilio yra 4 berods taip elementai, tai galinis sparnas vienas, galinis dangtis, paskui kitas galinis sparnas yra iki kanto dažytas, tik tai apatinė dalis ir durelės. Vienos šiaip dažymai atlikti tik tai kosmetiniai, glaisto sluoksnio jokio nėra, tik pradažyta antrą kartą, matomai kosmetiškai. Variklis dirba gerai, gražiai, sausas, švarus, pakaba tvarkinga, buvo problemos su žibintų aukščio davikliu ant kairės pusės rato, kuris stovi atsakingas už ksenoninių žibintų aukščio reguliavimą. Daugiau kompiuterinė diagnostika jokių kitų klaidų neparodė, visi blokai švarūs, gražus. O ir salonas, automatinė pavarų dėžė, FOMotionas, varomas visais 4 ratais, Airline vairas multifunkcinis, parktronikai priekis, galas, juodos lubos, panoraminis stogas, ir toliau ir galas. Tai tiek.